charakterio bruožų, neįdomu. Va, dabar ką, nes aš pati esu, vat mano kaimas už 14 km nuo čia. Ir nu, aš esu per pusę. Tėtis yra tas vadinamas labai gražiai kalbininkų sugalvotas Priedzūkis. Priedzūkis skamba, ne, o Priežemai tėvis kaip skambėtų. Nu, ten Stakliškės įsivaizduokit, Stakliškės žymoniškos vietos. Nu, va, bet vis tiek, mane veždavo pas šitą močiutę, brolį pas kitą močiutę, nes viena močiutė su dviem vaikais neapsidirbdavo. Ir labai likę, ir, nu, va, beskaitant Petronėlę Orintaitę, žinot tokią rašytoją, tai ne, Salomėjos Nėrės bendramokslė, tik jinai išvyko į Ameriką, jos yra dabar daug išleista knygų, tokia yra knyga Liepalautų meldynuose. Ką laumės lėmė, tai apie Salomėją Nėrės studijatą ir... Tai vat apie to krašto žmonės ir labai gražiai apie savo tėvą jinai rašo. Tai kaip aš perskaičiau, bet jau seniai, nes knyga 93 išėjusi, o rašyta 65. Tai aš taip ir prisiminiau savo dėduką, savo senelį. Kad vat, nu vat lygiai toks buvo. Tai, kas čia yra, tai yra, kadangi aš neparašysiu ir nepasakysiu, kad garažiau už Orintaitę, tai aš tiesiog tas vietas taip vat pacituosiu su pakomentavimais tokiais. Nu, nes tai yra visas, aš sutinku su kiekvienu jos žodžiu. Ir paskui dar, jau ten Laura turi, aš ją jos rašysiu paskaityti, kadangi, nu, Albinas Bernotas irgi jau dabar amžinatvės, kaip aš sužinojau, rašytojas ir poetas, jisai yra iš Vyriško būdžių, iš Kurvinių. Tai va, jo yra apie zanavikų dainavimą, nepaprastai gražus, kabalius nedidelis. Kas skaito, skaitė, aš jau dainavau visas daineles, tokios yra trys, ne knygos, ar pateikėjų, tai ten yra jo dėta vaikščiantys malūnai. Irgi niekas garažiau neskleis to krašto, to charakterio negu ten. Ir ką, ir kunigas vyskupas Taugaitis labai gražiai, irgi yra iš šitų vietų. Nu, ir jis yra parašęs Zanavykyje dvi dalis, jos Amerikoje leistos. Va, tai kažkas tai tokio. Va, o apie pačią Zanavykų kilmę ir Sūduvos Suvalkijos kilmę, tai rašė Totoraitis. Jeigu dabar vardu ir nepasakysiu, nes gaila, bet knyga išleista 1938 metais prieš karą, bet jinai čia nepriklausomybės pradžioj, kokiais 90-keliais metais Marijampolį fotografuotiniu būdu perleista, tai taip yra gaunama. Ir jinai labai gerai, dar jisai turėjo geras sąlygas, nes buvo per karą, čia ėjo frontas ir visos bažnyčios buvo sudegintos, va jūs Albinai patvirtinti. Taip kaip mano mama pradeda vardinti būdavo, tai ir ta sudeginta, ir ta sudeginta. Ir su jomis sudegė visi metrikai. Laidojimų, gimimo, visa šita. A, va dar, kai Totoraitis rašė, viskas buvo. Ir jisai lygiai 18 amžiaus pradžios galėjo daryti ir iš kur žmonės yra vaškilėkai. Nu tai va. Ir o šiaip, tai nebereikalų dalyti, čia pasakė, aš jai sakiau, kad pirmą kartą Sūduvos varžą paminėjo romėnų geografas Ptolemėjus. 150 metais savo žemėlapyje. Ir paskui čia tokia išėjus yra knyga žemėlapiai. Knygų mūgiai mačiau, kad aš iš kažkur tai gavau, tai aš tą žemėlapį net atsispausdinau ir vienu metu ten sienos buvau pasikabinęs.
Tai va, tai klausykit, tai ką čia mes Lietuvos tūkstantmetį švenčiam, kai, kai suduvodų tu tūkstančiai, ne? Suduvė ir galindai. Va šitos dvi. Taip, bet galindų jų buvo labai kas kaip tai daug. Jie ėjo lygi Maskvos. Nes kiek tos Maskvos 500 aplinkui kilometrų, kur ta Rusija. Va, nu tai va. Ir savo sudaryt tame žemėlapyje, tai žemės tarp Prūsijos ir Nemuno. Pietinė jos dalis vadinama jos vingiais ordinu siekė Narevo upę. Tai jau Baltarusijoje tam Narevas, ne? Dabartiniai. Ir vat vokiečių ordinas galutinai suduvus nukariavo 1280 metus. Tai čia pagal Totoraitį. Dabar gali būti per, pasižiūrėkit, vos ne 100 metų, 80 istorikai prasikrapštė yra ir daugiau dalykų. Medžiagos treinama, ją galų galiai išmokstama skaityta, ne? Bet, nu, aš tiesiog tokią medžiagą naudoju. Vieni suduvėjai žuvo, kiti pasibėdavė į nelaisvę, dar kiti persikėlė per Nemuną ir įsikūrė Lietuvoje. Ir vokiečių ordino kronikininkas Duisburgas rašęs apie 1326 metus, taip sako, ir taip suduvo žemė liekti apleista iki šiai dienai. Vis dėlto įmanoma, kad kraštas nors ir retai, bet buvo gyvenamas. Kraštas buvo labai apaugęs gyvėmis, kaunas žvėrių, paukščių ir priklausė didiesiems kunigaikščiams. Primityviausias girių turtų naudojimas buvo medžioklė. Vėliau apdirbama ir plukdoma buvo mediena į Karaliaučių, į Gdanską. Taip pat degi pelenus, varė dervą, degutą, pjovė žolinės lentelės bačkoms, lentoms, stiebus laivams. Iš ažolų taip tie ažolinai ir buvo iškirsti, kopė medo. Nu ir va, 16 amžiui Sūduvos teritorija nuo Balbieriškio Nemuno aukštin buvo jau gyvenama, jau žmonės visų. Daugiau kėlėsi, buvo dvarų su jiems priklausančiais dvarais, taip pat smulkių bajorų. Nuo Balbieriškio Nemuno žemyn gyvenama buvo dar 16 amžiui rečiau. Tai matoma iš 1567 metų kariuomenės sąrašo, kuriame atsispindi kiek arklių, raitelių ir pėstininkų kiekvienas dvaras turėti duoti kunigaikščiui. Tai vat, buvo matyt apskaičiuota nuo žmonių kiekio, nuo kiemų kiekio, kiek visą tai. 17 amžiui kūrėsi vis daugiau kaimų. Iš Sintaužų parapijos metrikų 1697-1706 metų, friduokit ilgi kokio laiko, matyti, kad padidėjo kaimų skaičius Sintaužų, Naumiesčio, Griško, Būdžio, Gulčių parapijose. Atsiranda tokie kaimų pavadinimai kaip Žasinai, Vidgiriai, Rygiškiai, Griška, Būdis, Ventiškiai, na viskas čia aplinkui. Marijampolės, o tada vadinant Nusipašę Šupio, metrikose 1732-1737 metais yra paminėtos 9 būdos. Tas vardas reiškia, kad tose vietose buvo dirbama miško medžiaga arba iškirtus toje vietoje girė kūrėsi naujas kaimas, priėmusis būdos vardą. Taip užrašytos 8 naujienos. Iš tikrųjų naujiena, naujienaitė čia, bet tokių, kaip aš atsimenu, kaip močiutė ten atlaidus važiuodavo, tai vat minėdavo, kurios reiškia naujai kūriamo kaimo, naujai pradedama dirbti žemę. 18 amžiaus pradžioje vyko karai su Maskva, tie didėjai su švedais, karas buvo nusiautas, nualintas, prasidėjo mara, badas, o po jo ir maras. Ir va tas baisusis maras truko nuo 1709 iki 11 metų, jis prasidėjo Dancige,
Prūsijoje lietuvių išmirė beveik pusę. Lietuvoje maras taip pat buvo, bet ne visur lygus mirtingumas. Pavyzdžiui, Vilniuje galėjo mirti lygiai 30 tūkstančių žmonių. Tai taip laikai buvo. Nu tai va, tai tokia ta istorija. Dabar kokie buvo tų kolonizatorių, sakykime, bet net kilmė. Tai va, po Žalgirio mūšio, Melno sutarties, Sūduva galutinai buvo pripažinta Lietuvai. Lygi tol čia tas ordinas, čia tie visi dalykai. Pirmieji gyventojai buvo girių sargai, žvėrių sekėjai. Tai turbūt čia ne vieni stebėjomės, ne, kiek kunigaikščių puotoms reikėdavo ten prišienauti tų stumbrų ir tai jau čia mes labai kukliai baliavojam. Atvykstant didžiajam kunigaikščiui medžioti, reikėjo turėti poilsio vietą. Taip, turėjo atsirasti dvarelis, o šalia jo keli kaimai, o gyventojai dirbtų tuos darbus. Tai čia tokie vat, vieni buvo. Antrieji, tai apsigyveno ir laisvų bajorų, kurių pareiga buvo vykti į karą raitam. Jie ir jų vaikai gaudavo iš kunigaikščių žemės ir tai kūrėsi laisvų naujakurių bajorų vincidijos. Trečia, tretieji buvo žemininkai, tai yra nedideli dvarininkai gyvenę dešinelėme Nemuno krante. Jie iš kunigaikščių gavo nuosavybę žemių ir kūrė naujus dvarus. Aš žinau, kad netgi, sakykime, parapijos kaip kūrėsi, tai jos kaip ėjo Veliuonos parapiją ir per Nemuną į šitą pusę. Tai taip iš karto atrodo, tai kaip čia dabar čia tas Nemunas, o paskui pagalvoja, žiūrėkit jūs valiniečiams. Neris nesudaro problemų krantai, ne? Kaip ir mums Aleksotas, nu tai kas tas pats Kaunas. Ir Gizevijus, kaip rašo, į šiaurę nuo Ragainės. O paskui ten įsiaiškini, kur Bitėnai, kur Rambina. Tik tai kelias, nes iš tikrųjų tais laikais per miškus, per pelkes, vanduo, tai buvo upės, tai buvo kelias. Va. Ir didžiojo kunigaikščio dvariškiai ir ypatingai užsitarnavę žmonės. Taigi pirmosios trys kolonistų kategorijos buvo lietuviai, o ketvirtosios didieji ponai buvo įvairios kilmės lenkai, lietuviai, gudai ir kokie totoriai gavo žemės, ne? Iš to galima pasakyti, spręsti, iš kur į Sūduvos naujai įkurtus kaimus yra atėję žmonės ir kokios jie kilmės. Jie atėję iš dešinio Nemuno kranto ir jų kilmė tokia pat, kokia buvo ir atatinkamos dvaro srities gyventojai. Ir to dvaro atėjo, tai tas ponas atėjo, ponas, su savo valdiniais. Tai va, Gardino ir Perelomo girių nauja, kuriai buvo lietuviai susimaišę su gudais. Dabar jie sulenkėja, tas dabar tai yra, nu, knyga baigta 1928, o rašyta anksčiau, tai yra čia, ar pirieškoj laikais. Dabar jie sulenkėja, kitų girių gyventojai buvo lietuviai, dzūkai arba aukštaičiai, bet ir tarp jų šiek tiek gudų ir totorių. Dzūkuose ir Kapsuose yra keletas kaimų vadinamų gudelės. Gudami lietuvių jie sudirbo pirmiausiai kaimų pavadinimai. Tas pats ir su totoriais, juos primena kai kurios pavardės. Totoriai buvo įsikūrę apie Keturvalakius, Vinkšnupius, šiaurinės Sūduvos dalis tarp Nemuno, Višakio ir Šešupės, palei Prūsijos sieną, tai va čia va šitie Šakių rajonas, ateisingai sakau, Albinai, kaip čia sakau, geografija, šį rytą. Tai priskirta prie žemaičių. Kolonistai čia atėjo iš Žemaitijos. Tai užtai stanavykus lyg tai ir pagal drabužį lygina su žemaičiais. Tai va, Šakių apskrityje Zanavykijoje gyventojai gerini aukštaičiai vakariečiai. Nes aukštaičiai vakariečiai tai yra tas toksai liežuvis, ne, einantis per visą Lietuvą. Veliuona, va čia ir ten Ligijoniškio.
Nu, bet čia atsikrausti gyventi ir prūsų lietuvių, ir vokiečių, zalzburgiečių, ir šveicarų prancūzų. Hugenotai zalzburgiečiai, prancūzai buvo religiniai bėgliai. Jie bėgo į rytų Prūsiją, Prūsijos karaliaus Prancūzijos karalius Liudvikas 14-asis norėjo juos priversti tapti katalikais. Tačiau ir rytų Prūsijos valdovas Friedrichas Wilhelmas juos kvietė į rytų Prūsiją ir tuo pačiu spaudė ten gyvenančius lietuvius katalikus. Tai ir vieni, ir kiti čia kėlėsi. Ir sakykime, tie lietuvininkai ir fenomeno Nemuno kranto. Nu va, ir taip susidarė tas toksai lydinys kietas. Kiek žmonių dėl šių priežasčių atvyko į šiaurinę Sūduvos dalį, nelabai aišku, tačiau čia šiek tiek yra žinoma iš Naumiesčio metrikų. Nu va, čia rašo, kad ten 1920 metais miręs Naumiesčio klebonas, prelatas Oleka, gerai žinojo visą apskritį, pažinojo ūkininkus, mėgo tyrinėti jų genealogijas. Ir vat, pavyzdžiui, Mykolas Strimaitis su 5 vaikais 1690 metais atvyko iš Karaliaučiaus. Kitas ateivis Kristupas Kuderka nuo Stalupėnų atsikrausti iš Apalų sodžių, kurie 1692 metais gimė sūnus. Vadinasi, jau tas užfiksuota. Kuderkos ir vėliau Kudirkos išplito visoje Šakių apskrityje. Turbūt jau čia visiems yra žinoma, ta nekas iš tos vienos pavardės ir visi Kudirkos ir Vamosio švietėjas gimno autorius. Iš Prūsų Liudikų kaimo atkilo ir Staugaičiai, tai va ir vyskupas Staugaitis čia sakiau. Pagal Naumiesčio metriką jie 1699 metais jau gyveno Tupikuose. Prelatas Olekas save kildina iš 17 amžiaus antros pusės atkilėlių iš kitapus Kauno. Va, įsikūrė Gražiškių kaime, jie davė pradžią Olekų giminėje. Ir va, per Velykas buvo Gražiškį, žiūriu, mūsų ministras bažnyčioj. Jis čia yra. Nu, va, įdomu tokie dalykai. O, ar apžemė į kapą. Čia laikščiai. Vietoj nedaug. Jie traukėsi nuo karo su Maskva. Būta kiek totorių. Tai rodo ir kaimų vardai. Totorviečiai, barandai, bunzai. Tai va, tas mano kaimas yra. Pagal slavikų ir sintautų bažnyčių metrikus matosi, kad 19 amžiuje, 19 amžiaus pradžios buvo 100 totorių, o 20 amžiaus pradžioje jų jau nebebuvo, jie su lietuvėjo jau nebelaikė savęs totoriais. Nu, o 18 amžiuje šiose žemėse buvo įkurta Augustavo gubernija. O 1834 metais Suvalkų gubernija. Išbuvusi iki pirmo pasaulinio karo. Vietos lietuviai savo gyvenamą kraštą ėmė vadinti Suvalkija. Kaip Vilnynė žemaitijoje visai pagal šitą. Dabar vėl bandoma įteisinti Sūduvos vardą. Kaip tai jiems sekasi, nežinau. Ne, bet žiūrėjim, kuo oficialiai, čia žemaičiai irgi pasą turi ir pinigų. Kai nepriklausomybė norėjo. Nu, bet dabar toks labai įdomus dalykas, tai čia, nu, tos istorijos tiek, sakau, ta Sūduvos Suvalkijos istorija iš tikrųjų labai, ir ten apie kiekvieną miestelį rašo jo kilmę, jo, kada jis dėkit kokie 700 puslitų ant prasto, kokie jis tiek labai. Nu va, ir dabar kas yra, sakykim, nu, būdinga, kiek aš pati pajutus, aišku, visur yra visokių žmonių, čia, primkim tai, ne?
Nu, bet norisi iškelti savo kraftų geriausius būrus. Tai jau jūs man atleisit. O tuo labiau čia sakau, nu, bet tokių žmonių, kur rašyta kur. Va, kai Petronėlė Orientaitė rašo, Zanavykam į mokslus kabintis anuomet buvo labai sunku. Jei kapsui ar dzūkui Marijampolės gimnaziją vos ne pro vartus, tai tau ilgas klampynių ir pusinių kelias. Net ir flenta pasiekus duobėtas išgriuvęs. Su diena tos vargingos gaišaties neatliksi. Mokreivinų gadem, šventiems ir atostogom parsivažiu. Sikiu maistą krepšiais maistais nukarandu, bet iš čia daugelis mokslus išėjo. Ir pačiu opiuoju laiku Lietuvą prikelti padėjo. Tas kelias Kauna Šakiai, kur visi čia mes važiavom, ne kas jau ne iš Marijampolės. Tai žinokit, jis tik atsirado apie 60 metus. O šiaip pagrindinis susitikimas buvo Nemuno. Buvo garlaivis ir tai kaip į aną pusę plaukė, tai pilios rodė, tai ne 7 valandas. Tai kad naktį atvažiuodavo į Pavelionį, ten pas žmonės permiegodavo ir paskui ten 3 valandą jisai, nes vis tiek tą pačią dieną norėdavo grįžti. Ir kas įdomiausia yra tai, kad kiek aš atsimenu, vat, mokymasis, vat jau mano laikais, tai buvo vertybė ir kas mokinasi gerai, tai nu, visi žinojo. Ir pavyzdžiui, netgi, aš nežinau, kokiais 1985 metais gal dar prie Ruso, buvo autobusas Vilnius Gelgaudiškis. Ir kad aš tik įstoti kažkaip tai Vilniuje, gal kad taip šneka šalia, kas čia sako, miestas Gelgaudiškis, kad reikia tiesioginių. O tai buvo studentams, jis buvo savaitgalinis ir žinau, kad jau tai savaitė, žino, kad parvažiuos tavo vaikai, tai pirkdavo bilietą atgal, kad patogiai nuvažiuos. Ne šiek tai Šakiai Kaunas, tai daug tų patogų. 10 būdavo per dieną, bet čia su perlipimu, o lygiai Gelgaudiškis 16 km, čia va taip. O kaip ir dabar dar tas autobusas yra. Jau dabar lygtai mikriuku patapęs, va, bet vis tiek. Nes tada buvo apie 5000 gyventojų Gelgaudiškis, tos mintelės ar ne, man karanto. Nu tai, nu kaip ir gražu, ne? Dabar, kaip Petronėlė Orientaitė matė tą Zanavyką? Zanavykai iki ryškūs tiesių būdų ir įstangių darbštumų. Augulus gymis, atviras žvilgsnis, kaimietiškas paprastumas. Lėta, bet oriai savigarbi elgsena. Atkaklūs ir tvirmingi, bet nespartūs. Net kalbėsena rami, vangiai nutesiama, kaip sako, jie nekalba, o gėduotė išgėda žodžius. Ne iš kalbos, taščiau šnekta raiški ir skambiai spūdinga. Nors ir negražbyli, o tiesmukai taupi stačiokiška. Žodžiai tariami skalsiai, vis lyg dar apmastant, todėl brandaus svorio ir prasmingi. Mintys brėžiamos nuosekliai, grubių statumų, besuktų padailinimų ar gudrių užuolankų. Aš atsimenu, kaip jau Gelgaudiškį miegodavo ant aukšto, visada mėgdavau pamiegoti aukštai ilgai rytą ir atėna koks kaimynas ir šnekasi kieme. Ir nesupranti nė vienu žodžiu, tol kol nesustoja, ar atsigert, ar įkvėp orą. Tada išgirsti pirmų žodžių pradžią. Ir tada jau tu gali klausyti, jau tu girdi žodžius, o tai kažką tai šneka lingvoja. Va tas iš mažų labai likęs iš vaikystės. Zanavykų ūkininkai darbštus ir pajėgus, bet saikingi, pėdos ir iš čia neplaka. Toks būdavo kaime darbas, kai suardavo turbūt būdimą ir tas molis užrokdavo į didžiulius gabalus. Ir būdavo tokie mediniai kūrėjai ant ilgų kotų ir reikėdavo juos daužyti. Arba, sakykime, kokioj bulvių vargoj, tai va su dėduku, taip vadindavo. Tai sakydavo, iš lėto, po valiai, va taip eini kaip įjungęs ir
jokių ten strakalinėjimų, nors tas mano kaimas tai buvo tas tikras kaimas iki 9 metų. Ir vis tiek labai daug tokių išlikę dalykų. Jie nėra nei greiti, nei karšti, tolydžios stumia triūsą nuo bodokų atkaklumų. Nespragatošim, kaip dzūkai ar aukštaičiai. Nuo tokio tempo lyg ir nepavargstama, ilgai ištveriama. Ir pakanka laikų vis dar akim ir protų gilintis, išvelgti esmę ir prasmę, tolyn erdvyn atrėpti. Viskas eina palengva, apdairiai. Taip atsisijoja stampmenos nuo mažmenų. Zanavykas neskubus, bet ką pasiryš, būtinai ištesės. Apie tokio čia paprūsėje sakoma, lėtas, bet ištvermingas. Jų triobesiai jaukus, nenušepę, kaimenės stambios, arkliai išerti. O sunkių molynų ir riebių juodžemių dirbos nešė apstų derlių. Bet kiek į tą dirbą reikėjo įdėti, jeigu net sukapoti su kūju grumstus. Sodybos puošnios, medžiais tirštai aplėstos ir dabar dar matosi važiuojant, jeigu jau ten ir pagriuvę ir man ypatingai gražu, kai važiuoji. Tai gerai auga medžiai, tai gerai sodinti. Nu gal. Bet suprantat, buvo apie 1860 metus, aš tada labai ieškojau, bet taip ir neradau. Kažkas parvežė tokią madą, kad yra gražu apsodintos sodybais laukiniais medžiais ir taip labai perėjo iš žmonių žmonėms ir visi labai pradėjo sodinti, nes labai gražu. Iš kitos pusės, nuo šiaurės pusės, nuo rytų, sakykim, sodus apsodindavo, kad apsaugo truputėlį nuo tų vėjų, nuo tų visų tokių dalykų dar. Bet čia iš tikrųjų buvo tokia mada. Nu va. Ir jo. Tokio, ir taip visi sako, tokio vaizdo būta ir caro laikais, jokių lūšnų. Jei per valščių radosi, kur apsileidė ir jis tą pirštais nubadė. Kaip tikri sunkių molių artojai zanavikai realistai. Todėl stangiai darbingi ir sėslių glaudumų myli savo žemę penėtoje. Bet dėl būdo lietumo linkia į gilų mąstymą ir nuodugnius svarstymus. Taip zanavykas tampa lyg ir nerangus savai konservatyvus. Tačiau gelminių galvojimų linkmė zanavykui išugdė nuoseklę tiesos išvandą ir išradingą protą. Taip pat pažangos būtinumo nuovoką. Taip susižiedė stipri savitvarda ir valinga patvara darbui. Jis nesibaido ir dvigubą naštą tempti, o veža kantriai ir iki galo. Tai sunkia darbių vartojų įgimta žymė, o su mokslu atsiranda ir erdvesni akiračiai bei ryštas atsidėti idėjiniams užmojams. Ir va taip Orintaitė rašo apie Joną Jablonį, kurį man labai mylėjo. Jam toks tipiškas zanavykas ir buvo Jonas Jablonskis. Jam nereikėjo atlietuvėti, kaip ne vienam kitų. Jis turėjo prigimtinį gryną kalbos jausmą. Jis įsigimė ir nesužaloto lietuviškų gemalo bruožus. Būdų tiesumas ir atsvara, gili proto banga, ištikimybė principui ir asketiška įstanga pareigos darbui. Zanavykų tarmė tapo pagrindu bendriniai mūsų kalbai ne todėl, kad iš čia buvo kilęs Jablonskis, o kad ši šnekta nuo senovės laikų mažiausiai pakitusi ir nedaug svetimybėmis užteršta. Iš tolimų amžių jie išlaikė seniausią paveldą – garsus, galūnės, kirčius, žodyną. Ir ko man labiausiai gaila, kad mūsų kalbininkai iš to bendrinės kalbos išnaikino dvi skaitą. Nes tai visai kita prasme – ar mes, ar mudu. Va. Todėl tuomet tik jisai tegalėjo per trumpą laiką taip sudarkytą kalbą kultūrinti ir į tam tikrą vagą įstatyti. Pagalvokim, ką šiandien, o tas šiandien tai yra knyga išėjo 1965 metais. Ką šiandien turėtume be švarios ir lankščios kalbos? Kas būtume su, cituoju,
nabažnų chlopų gadzinkinių liežuvių. Jėzuk ir kalbai. Jablonskiui teko kieto darbo ir grinos aukos dalia, nes atliko tai, ko niekas kitas nepaėgė. Pareigingas ir kuklus, jis garbės ir turtų nepasigedo. Buvo be perdėtų ambicijų, vien doram tikslui pasišventęs. O per gerai dairosi lyg atliekamas, mums nebeįdomus. Nors tai dvasios didžiūnas, tokie mūsų gerovė išvedė. Kas mes būtume be Jablonskio, kietas brandiško ryšto ir pasiaukojimo. Iš tikrųjų, mes Jablonskį žinom kaip kalbosą, ne tik tai va tokį žinovą ir tos bedrinės. Bet aš čia jau, bet jau per daug metų, 10, skaičiau daug knygų apie mūsų tos 19 amžiaus švietėjų. Tai va, reikėtų, kad ir dabar kažkai perraistų. Kiek jį dar caro laikais, tai jis mintaujoj gimnazijoje, tai ten kažkas tai jau savo neįtiko, tai himna pagėda, tai daina sudainuoja, tai kad, o tų vaikų ten krūva 5 ar dar daugiau, su visa šeima, va taip įmėti, lygi nepriklausomybės. Ir dabar va dar, nu, tikras zanavykas, tai, bet taip iš tikrųjų, aš taip, nu, kaip čia pasakyti, bet aš ir ant savęs. Jaučiu, zanavykas santūrus ir ypač nelandus. Tad ir nemažiau nuveikdamas ir rečiau patenka tarp pirmailio garso žvaigždžių. Dažnai lieka tik šiaip gerbtinas asmuo be ypatingų aureolių. Jis net bodisi garbės liaupsių ir vengia išskirtinių pirmenybių piedestalo. Taip Jablonskis ir liko pusiau šešėlyje. Bet sakau, čia yra kiek 50 metų anksčiau rašytojas. Tai, kad ir vyskupas Būčys, rašytojas, redaktorius, kūrėsi įvairias įstaigas ir joms vadovavęs, net buvęs didžiojo Vilniaus Seimų vienas pirmininkų. Jų gabumus ir Vatikanas įvertino jo. Patikėjo ypač sunkias pareigas, jo biografija fantastiška, lyg tikras dvasios milžinas pajėgęs už 10 dirbti. Duoba apie jį rašo, asketas, tvirtų nusistatymų, neinas į kompromisus. Darbe labai nuoseklus, viską daro gana ir išdėto, bet pastoviai. Pirmoji vietoje statė pareigą, o ne malonumą. Betgi tarp mūsų jo nuotalnai pamirštami. Nu va taip, jeigu specialiai nesidomis, tai Petras Dovidaitis. Tai va, Petras Dovidaitis ir Pranas Dovidaitis, ne? Tai Pranas Dovidaitis, tai čia daugas iš mūsų. Nu, tas tautosakos rinkėjas, kur, aš nežinau, kiek jisai metų, 80 rinko tą tautosaką ir tai. Tai kažkur jis tai rašė, Pranas Dovidaitis, kad kaip jis saugumas tempė, sako, koks jūsų santykis su Petru Dovidaičiu. Sako, labai tolimas, iš šeimui buvo pirmas, o aš paskutinis. Tai va, tai tas Petras Dovidaitis nuostabių gabumų, asketiškas ir gilus idėjinio darbo žmogus. Neatsibirė, kančio ir senatvėj mirtinai nuliegęs, dvasinė skaidra dar stebino svetimtaučius ir buvo gone šventuoju laikomas. Jiedu su Kuraičiu ateitininkyje taip išpuosėlėjo, į viršūnės iškėlį ir toj pat buvo kitų nustelbti, nes paprasti negražbyliai garbės parodoms ir miestietiškai reprezentacijai netinkami. Bet Vaitkus ir Kuraitis su didžiuliu žavesiu mini. O tikus, o kuklus. Ir mano dėdukas sakydavo ten apie savo sūnų vieną. Ta kuramiai iš pagaliukų gardukus pasidarė, giliukai, riešutai, ten visą dieną, tie giliukai, riešutai, tai karvės, keulės ir visai ten gano, o mes maždaug su broliu galvom einam. Tai, nu, joks ne, nu, ne toks turi būti, nu, tikras, geras žmogus. Nu, va. Tai va, tas toks otylus, o kuklus, iš tikrųjų, čia toks kaip ir idealas. Buvo. Nu ir ką dar? Aš nežinau, dar pavyzdžiui, čia labai gražiai Torintaitė apie savo tėvą rašo, būtų galima. Bet žinokit, jeigu skaitysiu, tai aš
apsižliumsiu, nes negaliu taip. Bet gal va dabar, Laura, tu atėjai, čia Albinas Bernotas irgi jo va toj knygoj, aš dainavau visas daineles, jisai yra iš Giriško Gūdžio, iš Urvinių. Čia jisai rašo, kaip jo vaikystė, tai čia gal net kokį 19 amžiaus atsiminimą ir tas pasakojimas ėjo lygi, nu, dabar ir jis užrašęs jį, yra kaip kaimas vertino gražiai dainuojančius žmonės. Visa. Per tą dainavimą anuomet būta keiščiausių, linksmiausių nutikimų, kurių nei laikas nepajėgė išdildyti iš atminties. Mano mamutė juokdamasi vis prisimena, kaip joms Urvinių andziulaitytėms arba kaip visi tada sakydavo beržininkų mergoms už gražų dainavimą naktį vyrai atnešė vėjinį malūną. Sako, anksti ryte senasis andziulaitis, mano būsimasis senelis, beldžia į klėties duris ir žadina savo dukteris. Ei, mergos, kelkitės, eikit žiūrėti, mums taugaičio malūną atnešė. Iškart merginos manusios, kad tai tėvo gudrybė, juk verbų sekmadienio rytas buvęs. Kaipgi kitaip jam dukros atšaus duris, jei ne malūno suviliotos. O tada jau ne aš plaku, verba plaka ar daug žadi per velykas margučių. O kas čia jau taip labai nori būti kadugio rykštė išplaktas? Ir kasgi tą malūną aš negirdėtas dalykas. Iš kito kaimo, nors ir netolimo, bet vis tiek geras bus kilometris, jei nedaugiau. Su klėtele? Šitaip iš tikrųjų neseniai nutiko kaimynystėje. Bet kad malūną atneštų su akmeninėm sunkiom girno miltų maišais, kvailystė. Melas. Ne melas, dukrelės, kelkitės. Mato, dainavot ir užsidainavot malūną. Nedainavom gavėnė. O per užgavėnės iš tiesų buvo padainuota. Ir kaip vėliau paaiškėjo, padainuota taip šauniai, kad besiklausant neišlaikė kaimo giedoriaus Justino Kriaučiūno muzikali širdis. Jis kaip tik tada rengė Žališkės Štūmų Staugaičio naują stubą. Taigi andziulaitičių dainavimo paveiktas tą patį užgavėnių vakarą ir griebė į griebį šeimininko malūną. Deja, tą kartą nieko neišėjo. Buvo per mažai sukviesta vyrų. Medinis vėjo malūnas tik susvyravo, bet iš vietos nepajudėjo. Užtat, kaip dabar pasakytume, andziulaitičių dainos gerbėjai pasimokė iš savo klaidų ir gavėniai baigiantis verbų sekmadienio pavasaringą naktį malūno nešimo darbai buvo atlikti sklandžiai ir kokybiškai. Čia pamėgdžioja tarybinė retorika. Todėl, kai andziulaitytės įsitikino, kad tėvas tikrai neslėpė už nugaros kadugio rykštės ir įsidrasinusios pravėrė klėties duris, jos iš tiesų pro tvarto kampą pamatė malūną. Toje vietoje, kur malūnas amžiais nėra stovėjęs, dabar stovėjo. Stovėjo saulėtekio nurausvintais sparnais, aukštai užkeltas ant akmenų, kurie savaime suprantama irgi skristi neatskrido iš ano kaimo. Malūno nuotykių istoriją būtų galima tęsti toliau, pasakoti, kaip tasai malūnas keliavo atgal tik šį sykį ne tamsią naktį, o pačiame dienos vidury. Ir jau ne vaukčiom, ne patylom, o su nusamdytų vyrų daina ir dviejų kaimų linksmiausiom kvatonėm, su talkininkų vaišėm ir įdomiausiais nežinančių ant ko pykti šeimininko įtarinėjimais. Pasaka primenančios malūno klajonės per dviejų kaimų pūdymus ir pievas, per pilnus griovius ir klampius arimus dar ilgai skambėjo žmonių lūpose ir man mažam darė didelį įspūdį, audrino vaizduotę, tvirtino įsitikinimą, kad malūnai iš tikrųjų vaikšto, maknoja savo prieš vėją, laukais ir debesynai švytuodami plačiom žiedžių drobės kelnėm. Tik švyst, pašvyst, švyst, pašvyst. O čia paskiau kažkokia kita ištrauka, ne? Kaimai turėjo ne tik savo šnektas, bet ir dainas. Plačiau paplitusios dainos toje ar kitoje apylinkėje kaime net gausesniai šeimos būdavo dainuojamos savai. Daugiau ar mažiau pakreipta melodija, kitas teksto variantas. Ir šioms dainos skirtybėms išgirsti jau nereikėjo švarios vaiko ausies. Į pasišaukimą susirinkęs jaunimas net už kelių kilometrų lengvai nustatydavo dainos savininką. Išeidavo kas nors į kiemą, pasiklausydavo
ir grįžęs vidun visiems praneždavo. Jau skrynutai atidainuoja, urviniai atidainuoja, rygiškiai atidainuoja. O tais dar tokiais netolimais laikais dainavo vos ne kiekvienas. Būdavo išeini vakare į lauką, prisimena bronės vyras, dainuoja vienam krašte, dainuoja kitam. Ir taip kas vakar, dainuoti mus niekas nemokė, tai įvyko savaime be jokių pastangų, turbūt dar labai ankstyvoje vaikystėje, nes aš neatsimenu, kada nemokėjau dainuoti. Mūsų namuose daina tapusi tokiu įpročiu kaip rūkorių tabakas. Dainuodavom grupelėmis ir po vieną, triusą triusdami, eidami į darbą ir grįždami iš jo. O vasaros vakarais prieš gulsant labai mėgdavom išeiti už klėties prie vartų į novos pusę ir padainuoti. Dainuodavom savo malonumą ir kitų pasigėrėjimus. Savo malonumą ir kitų pasigėrėjimus. Gražu, ne? Ir dabar apie aprangą, tai čia jau jūs čia ir matėt ir visą ką, nu, ir čia daug šnekėtų, aš čia pasiruošusi truputėlį, bet tik tai vieną tokį akcentą noriu pasakyti irgi iš tos pačios Totoraičio Sūduvos Suvalkijos istorijos. Kad va vėlgi visi pravažiavom Zapiškį, Zapiškis tai ta bažnytėlė, kur yra palei Nemuną, ne, va ta vieta, tai kažkur ten. Po visų Lietuvos padalinimų 1837 metais Zapiškyje buvo nutarta steigti audimų fabriką. Tikslu pakelti audinių pramonę Suvalkų gubernijoje. 1860 metais Lenkų karalystės administracijos tarybos nutarime be kita ko pasakyta. Dambravičius įkūrė fabriką su dviem skyriais, tai yra audyklą su 40 staklių, kur 20 staklių audžia deseninius audinius ir 20 paprastesnius. Įtaisyta olandiškų būdų cheminė valtikla. Karolis Dambravičius pramonė vis gerina, tai rodo parodose gautos dovanos. Jų tarpė 1857 metais yra gautas aukso medalis parodoje Varšuvoje. Iki 1860 metų Dambravičius neturėjo savo verpyklos, audė iš verpalų pristatytų iš užsakytojų, nu, iš aplinkinių moterų. Tačiau ruošėsi įsteigti ir verpyklą su 1000 ratelių ir dar padidinti staklių skaičių. Atsižvelgiant į tai, tų 60 metų nutarimų taryba sutiko Dambravičiui duoti paskolą 15 tūkstančių rublių. Tačiau 1870 metais savo teises į Zapiškio turtus perleido kita, kol galų gale audykla buvo panaikinta. Visi projektai dideli. Bet vasi, ir čia... Taip ir nesiaiškina dabar, dar niekaip man neteko aptik, nei su Jurkuvienė šnekant, iš kur tai tos, sakykime, suvalkietiškos pirjuostės su lelijom. Nors čia dar jinai minėjo, kad tos audyklos dailininkas prancūzas buvo, tai gal va, tos prancūziškos lelijos ornamentai, bet kad ten irgi taip tokia profaniška akim, kiek žino, tai kad kažko tai panašaus nėra. Tai gal tiesiog. Gal tiesiog tiek, va, nesakau ten apie tą dievą, tai aš nesiryštų skaityti visą. Ačiū tau, Laura, nepasakiau ačiū, kažkaip tai pagalvojau, ačiū ir pasijutau, kaip padėkojus. Tai va, tai koks tas iš tikrųjų kraštas dabar, aišku, jau bet persimaišė viskas, ko gero, bet tai va, dar galima ten užtaipinti. O ta, to žodžio zanavykai, kokia kilmė iš kuris... Va, taip irgi, niekas ir neaiškina, čia, nu, čia va, gal ta pati va to orientaitė. Tas užnoviečiai tai yra toksai dirbtinis vertimas. Vasko, aš dar norėjau paklausti. Tai iškiai Jablonskio fotografijos, jis tokia kepurėlė turi. Nu, tas, kaip? Aha. Tai kokie komentarai, kodėl jis tą šiaip tai fotografuoti su kepurytė daugiau žydams? Buvo įprasta, o lietuvininkams nelabai. Kaip čia pakomentuotumėte? Nepakomentuočiau, tai niekaip, nes tiesiog nežinau, čia reikėtų
aiškintis, bet va ta pati pavardė, Jablonskis, jinai... Nu, Jablonskis, čia yra nuo Lubelskis. Nu, tai jo, bet pažiūrėkite, ir čia tokie, kaip ir Lenkų, iš Lenkų yra Jablonskis. Jeigu yra Jablonskis, jo, va taip... Nežinau, čia reikėtų, va, iš tikrųjų, tai reikėtų sveikinti su mūsų kalbininkais, vieniečiai. O su ta kepurytė, gal koks tai profesorius čia žemės? Nu, man įdomu, čia susijęs su žydės kažkas, jiems tas yra labai būdinga, pavyzdžiui, jie įdė. Ten, kad ir į pamokėlę į sinagogą, nu, ten kalbai mokytis. Tai pats tas mokytas, nu, Bargmanas, Chaimas Bargmanas yra garsus eruditas. Tai aš vieną kartą vėlavau, skubėjau ir įlėkiau, reiškia, į tą kambarėlį sinagogą, kur ten vyksta pamokos. Be kepurytės, tai Bargmanas be vakašalį lehit kanes rak in kova, reiškia, prašau jie tik tai su kepurėlį, jiems labai tas būdinga. Paskui va, tokie, va, reiškia, patys žydai komentuoja, kad Maironio, pavyzdžiui, pavardė yra susijusi su šiek tiek su Ispanijoje gyvenusiais žydais. Ten irgi buvo jiems spaudimas toks žiaurus iš krikščionių, iš krikščionių pusės, jos ten vyjo vat, jos. Bet Maironis, tai čia yra pseudonimas? Nu, gali būti, bet... Taip, Mačiulis, aš žinau šitą. Bet tokia, reiškia, to žodžio Maironis priebalsinis skeletas, MRN. Lietuvų kalboje aš nežinau tokio žodžio, o žydai komentuoja, kad tai susiję su ar žydais, kurie spaudžiami krikščionių pakeitė religiją. Nu, kažkas tai taip man tiesiog pasakoja. Taip, visokių mąstymų. O su jau, aš atsiprašau, aš labai atsiprašau, noriu svečiai užduoti klausimą. Gerai. Скажите, пожалуйста. Остались ли в вашем регионе татарские фамилии? В Беларуси у нас история заселения татарами достаточно похожа. У нас в Беларуси есть такие фамилии, например, Бут Гусаим, Гарифов. А какие есть у вас в регионе татарские фамилии? Остались ли они? Išlikę. Vat iš tų kaimų, bet sakau, aš čia kitų tikslų ruošiausi ir aš nesu kalbininkė, ir bet čia man atrodo tos medžiagos besidomintiems, tai dabar ypač yra, bet tikrai negaliu atsakyti, kokios tos pavardės, nes... Kokulis Kazarinas, pavyzdžiui, dėstytojas Kaune ir šiaip jis atgrįsigimė, Kulis Kazarinas. Jis ir Okuličkas Zarinaitė mokėsi. Jo, yra viena daug tokių pavardžių. Net Talat Kelpša, čia neįvykė. Ot jis Blizdėna primėr, Talat Kelpša. Bet tai tožu tatar. Nu, ne tatar, nu, это, nu, ką, происхождение, paprastai. У нас знают татары, что они татары. И мы знаем тоже, что вот они эти татары. Нет, ну, у вас так не знают. Вон те татары, где мы есть. И раньше есть, и раньше есть. Но это... Но здесь они ассимилировались. Просто есть только деревни, которые имеют, например, татарышки. Ну, вот название. Только это показывает. А есть у Вильни? Фамилии нету. Есть, наверное, фамилии. Не, ну то такие ассимилируют, они ассимилированы, они просто помнят, что у белорусских татар не произошло ассимиляции по фамилии. Они оставили свои фамилии, и этим это мало. Я думаю, в Литве есть и татары, которые, ну, сохранили национальные. А здесь мы говорим, что только фамилии остались. Нет, так что касается фамилии, так вот такой пример. Ну, у нас есть такая героиня, которая там танки во время вот этих всяких событий Голобашни, там ее танком убили. Ее фамилия Асановичуте.
Так это явно потому, что мы... вот, допустим, на арабском языке «хасан» – это значит «хороший» или «красивый». Так это явно влияние мусульманское. Вот. Так вот, и у нас есть «асановичутия». «Асановичутия». Это сохранили. В Беларуси называют «асановичи». Так, так. Bet sakau, čia ne mano sritis, aš čia tik tai taip va, iš tokios va, nu, kaip paprašė, nu, paviršiukai jis. Обычно знают в своем селе даже, в поселении, даже когда большое, ну, у меня вот, городской поселок в Беларуси, и, но мы знали, что вот эти на третьем этаже это татары живут. У вас тоже так? Не, ну, нет, ты... ну, нет, это непонятно. А сейчас кого-то не, ну еще один пример. Вот у нас очень популярная фамилия Масюлис. Вот. Так это на арабском языке «аль-масуль» – это артикль, а «МСЛ» – это скелет согласных. Это значит «ответственный». Начальник, это масули, это ответственности, обязанности. Тоже, да, по-видимому, ушло из мусульманской этой линии татарской. Спасибо. Ну, надеюсь, так. Спасибо большое. Вот для того, яблонский очень дешево. А не знаю, но только так, я знаю такие далеки, что, и уже все знаем, что жиды не могли жемес пирать и валить, то не обеты. Ne, nu tiesiog keistoka, matai jos fotografiją visą laiką, kepurėlė yra, tai dabar man kyla tokios asociacijos, kodėl dabar lietuvis, tipiškas lietuvis, kalbos tos literatūrinės jau toksai yra korifėjus, fotografijas visą laiką su tą kepurytę, nu tas nevadinė. Patikėčiau, bet čia reikėtų pasigilinti, kad tai gal yra kaip profesoriaus laipsnio laipsnio. Nu, yra kardinolai, vyskupai irgi nešioja. Ką jūs sakot? Žydai ne visada su tom kepuraitėm fotografuojasi, gal jiems tiesiog patikė. Arba šiaip jis yra žmogus. Ne, aš girdėjau komentarus, kad jisai, reiškia, buvo silpnos sveikatos, dėl to gal tą kaip. Nu, visokiai. Sveikatos, į vežimėlį. Vežimėlį, nu, jisai vežimėlį. Sunku pasakyti. А ты где-то уже, что-то нового туличия или нет? Ну ты, как занемунщик, я налогичный. Ты грялся, ты перерал. А то ли это новое ира, да? А то ли ира? Чекашко. Это нужно уличить мелко. Ветераты. Ира, я хочу, что это новое. Ну, как новое. Чек, что? Это испанский, но это не так слава, как новое. Ты кирпарк? Романова. Касанова и Ir šito pasakoje buvo paimtas kaip pagrindas ir visą vietą. Nu šitą kalbą mes susišnekėsim, nes tai kaip demokratiškas sprendimas. Čia vėlgi aš nekalbininkė, bet žinau, kad pavyzdžiui, aukštaičiai labai užkeršti yra slavėsdėje, bet ne tai, kad tu žodį sakai, bet raidžių trumpinimai, žodžių trumpinimai. Va šitokie dalykai. Jau rūkai žmogus. Žmogų turėjau išvies, po 50 nuotraukai
kokius trys. Ir po pirmo ruso. Kaip jis matė, kaip šimtai tūkstančių vežimų atvažiavo į Maskvą iš Vilniaus. Ir bet tai čia ne muziškio nelenko, bet italo akimis. Ir tai taip, kad jis visą gyvenę tuo pavyzdžiui netgi yra tokia versija, kad mano kazokų specialiniai tai buvo va šitos. Nu gerai, kad žemaitė, Lietuvos lenkijos. Bet gerūkė, nu pasano visam vaikai. Algis greitai, ir tada siunčiami čia pjauti. Žinokit, ta mūsų istorija, jis tai pradėti. Jis ten sukitė. Ir kai atsiranda laisvo žemės, kažkas turėjo. Ir čia įdomu, kad marai nusiūrė, o vis tiek apsigyvena vėl lietuviškai įtapė. To neįvyko, o čia tas įvyko, kaip bebūtų. Ir gal, sakau, nu, toks pastebėjimas. Tautos suplaukė į vieną krūvą ir jos turi susišnekėti ir galbūt atsiranda kita krūva. Nu, kad savo krūvą suėtų, jie vis tiek turi susišnekėti ir vieną dieną išgirdžius kokią nors jiems. Tai visi kaip dabar laukam išnekėti. Jie turėtų. Tai yra. Atsipūsti. Palaikyti telefoną, atsidėjusiu, atsivesti gintą telefoną. Jau bent jau vietovarčius galėjo palikti visus taip, kaip ten tarė. Ai, nu tai nedingi, tai tada telšia, bet telšia jau užsirašė mano. Užsirašė. Po Vladimiras, kad to pavadinimo. O gal net... Ai, dvigalbės pavadinimas. Aš kaip pasakysiu, aš kaip pasakysiu.